Ištvermės jojimas tai yra ilgų distancijų jojimas raitomis, tai yra žirgo ir raitelio duete. Paprastai galima palyginti šitą sportą su žmonių maratonais bėgamais arba automobilių raliu. Tai principai labai panašūs. Per vieną dieną tu turi įveikti iki 160 km distanciją, išsaugodamas žirgą sveiką. Ir kad žmogiškos ambicijos ir noras laimėti neužgoštų žirgo sveikatos, tam šiame sporte yra sugalvoti privalomi patikrinimai, kurie yra vykdomi vidutiniškai kas 30 km, kur veterinarų komisija labai nuosekliai patikrina žirgo sveikatą ir įvertina, ar jis gali tęsti kovą. Ir jeigu taip, tuomet jis išleidžiamas į sekantį etapą ir taip galiausiai pasiekia finišą. Todėl šitam sporte yra ganėtinai sunku finišuoti ir pats finišavimas jau reiškia pergalę. Ne tiek svarbu tu pirmam dešimtuke ar tu šiek tiek toliau. Dėl to, kad finišuoja priklausomai nuo trasos sudėtingumo ir nuo oro sąlygų, nuo 10 iki 70% startavusių. Galima pavadinti ir ilgos distancijos žirgų lenktynėm, bet standartai reikalavimai yra keliami žymiai aukštesni. Tu turi kirsti finišo liniją su sveiku žirgu, kad jo virškinimas nebūtų sutrikęs, kad jam neskaudėtų kažkurios vienos ar net ir kelių kojų, kad jo nugaros neskaudėtų nuo netinkamos sėdėsenos ir panašiai. Neabejotinai tai yra pati natūraliausia žirginio sporto disciplina. Labiausiai artima žirgo prigimčiai, pavadinkim. Tai yra natūralus laisvas judesys, kurį jis išvysto ir gamtoje gyvendamas laisvėje. Tik raitelis turi išmokti prisitaikyti prie to jo judesio ir jam netrukdyti, o padėti trasoje ir įvertinti jo sveikatos būklę, kad neperspaustų. Varžybų rytas atrodo taip. Tu keliesi anksčiau nei visi normalūs žmonės pasaulyje, tai yra, jeigu tavo varžybų startas apie kokią 6 ryto, vadinasi 3 valandą ryto, tu turi būti arklydėj, kad pašertum žirgą prieš startą, kad jisai spėtų iki starto suvirškinti. Tuomet seka veterinarinė patikra, arba prieš pat startą, arba kartais jinai vyksta dieną prieš varžybas, bet kokiu atveju jos nepraėjęs, tu tau neleidžiama startuoti. Kur patikrina veterinarų komisija, kaip tavo žirgas jaučiasi, nes jis prieš tai buvo transportuojamas didesnį ar mažesnį atstumą, jis galėjo susižeist, jis galėjo iš streso sunegaluoti. Veterinarų komisija įvertina per
privalomą pirmąją patikrą žirgo būklę ir tuomet tau leidžia arba nestartuoti. Ir tuomet balnojasi žirgą, jeigu jau tau leido startuoti, darai trumpą apšilimą prieš startą, nes startas paprastai būna toks labai efektingas ir kadangi žirgai yra bandos gyvūnai, jie iš tikrųjų toj dideliai masėjai draugų naujų nepažįstamų, labai sustresuoja ir kai kurie tampa minimaliai valdomais, pavadinkim. Ir tuomet padidėja traumų rizika, todėl tu turi būti jį apšildęs, šiek tiek raumenis, užvedęs visą kraujotaką dar prieš pat startą, kad išvengtum tokių kvailų traumų, kurios labai brangiai kainuoja. Ir tuomet jau su dideliu laikrodžiu startuoji, tam visam, nežinau, vadinu tai mėsmalę, nes kaip pavyzdžiui startuoja prestižinėse varžybose vienu metu kokie 300 žirgų, tai tas visas procesas iš tikrųjų tokia mėsmalė šiek tiek primena. Ir po truputį visi išsiskirsto po trasą, kiekvienas ten juda savo greičiu pasirinktu ir vidutiniškai kas 30 km grįžta į paskirtą vietą, kur vėlgi yra žirgo sveikata tikrinama. Tokia pat tvarka, kaip jinai buvo tikrinama pirmajam patikrinime, tik šį kartą jau aišku žirgo nuovargis atsiranda ir jis su kiekvienu ratu po truputį vis didėja. Ir į tai turi teisėjai atsižvelgti, tu į tai turi atsižvelgti ir išėjęs iš teisėjų, po kiekvieno tokio tarpinio patikrinimo, tu eini atstatinėti žirgo, daryti jam masažą, šaldyti jam kojas, šerti jį ir tu privalai jį pašerti, net jeigu jis, pavyzdžiui, stresuoja ir nenori valgyti, tu turi jį įtikinti pavalgyti, atsigert, kad jis nedehidratuotų, kad nesustotų žarnynas visas veikęs ir taip toliau. Ir tuomet, jeigu viskas sėkmingai, tu joji taip į antrą ratą, į trečią ratą, galiausiai į paskutinį, finišuoji ir tada dar nesišypsai, kol nenueini pas veterinarus ir tau vėl nepasako, ar tu praėjai ar ne. Jeigu praeini ir tai jau būna kokia 160 km jojant jau kokia 9 valanda vakaro, pusė dešimtos kartais, tai tada jau su ašaro makyse nebežinai ar iš laimės ar iš nuovargio, tu vėlgi eini rūpinti žirgų. Ir tik tada, kai pasirūpini žirgų, jau seka ta smagioji dalis, kur tau įteikia prizą. Tai daugmaž taip atrodo ta diena labai, labai sutrumpintų scenarijum. Bet viskas iš tikrųjų išsitęsia ir ypač jeigu oro sąlygos yra nepalankios, tai yra pavyzdžiui didžiulis karštis tą dieną ir nėra jokio vėjo, o trasa labai atvira, tai yra mažai miško, tai iššūkis tiek žirgui, tiek raiteliui atlaikyti, tiek fiziškai, tiek psichologiškai, bet svarbiausia yra visada sekti besikeičiančią situaciją. Nes kartais netgi tokia žiopla klaida, kai pavyzdžiui per daug šalto vandens užpilto ant tam tikros kūno vietos, tau gali kainuoti varžybas. Dėl to tam dirba visa komanda, tai nėra individualus sportas ir tai nėra vien dueto, tai yra žirgo ir raitelio sportas. Dirba visa komanda, kuri nuolat trasoje tau padeda, vidutiniškai kas 10 km yra galimi pagalbos punktai, kur tavo komanda laukia tavęs, kad duotų tavo žirgui atsigerti, pataisytų kažkokį inventorių, jeigu yra būtinybė. Kartais būna žirgai ir pasagas pameta, tuomet kalvis turi labai greitai pritvirtinti naują. Ir žodžiu, taip visa komanda visą dieną dirba. Grumas? A, grumas, tai aš grumas. O ką veikiu, tai šeriu, maitinu žirgus, žmonės, raitelius. Galiu jumis. Šita žirginio sporto disciplina iš tikrųjų yra labai paranki tuo, kad joje galima pradėti sportuoti sąlyginai vėlai ir sportuoti labai ilgą laiką. Tai yra sportininkų net tarptautinėme lygyje, kuriem jau yra sukakę apie 80 metų ir jie vis dar tai daro. Ir ne šiaip nacionalinėse varžybose, o rimtose tarptautinio lygio varžybose. Tai nėra nei amžiaus, nei kažkokių kitų limitų. Tik didžiulis noras, daug darbo, bet tikslingo darbo, remiantis iš tikrųjų teorinę medžiagą ir patirtim labiau patyrusių žmonių dalinantis ją, o ne tiesiog bandant išrasti dviratį. Nes yra daug suprantančių žmonių ir reikia
Nereikia gaišti laiko, bandant pačiam sugalvot, kaip čia dabar ką daryt, nes tai labai brangiai kainuoja, tu gali tiesiog savo žirgą sulaužyt, bandydamas taip eksperimentuot. O reikia kreiptis į specialistus. Ir jų yra Lietuvoje, viena iš tokių arklidžių, kuri profesionaliai to užsiema, yra žirginio sporto klubas Naujadvario žirgai, kur mes ir treniruojam su sese ir esam išugdę jau ne vieną sportininką mūsų paskutinius 2 metus Lietuvos suaugusių čempionė yra tapusi mūsų 16-metė mokinė. Tai šitą, manau, pasako. Kita yra vicečempionė. Ir tai iš tikrųjų džiuginantis rezultatai ir sakantis tai, kad iš tikrųjų turbūt kažką gebam ir kaip trenerės, ne tik kaip sportininkės. Šitose varžybose mano pareigos yra veterinarijos gydytoja teisėja. Veterinaras reikalingas ištvermės varžybose kaip vienas iš pagrindinių teisėjų, tam, kad kontroliuoti žirgų gerovę, jeigu galima tai būtų pasakyti. Veterinarai užtikrina, kad varžybas tęsia ir jas finišuoja tik tai sveiki žirgai. Veterinarijos patikros eiga yra kaip klasikinis klinikinis tyrimas su tam tikra specifika pritaikyta varžyboms. Pirmiausia, tai yra klausomas žirgo širdies susitraukimų skaičiaus ir širdies darbo. Jis yra įvertinamas, ar nėra pakitimų kažkokių, ar širdies susitraukimų skaičius neviršyje protokolio nurodyto maksimalaus leistino širdies susitraukimų skaičiaus. Taip pat yra įvertinama žirgo dehidracija, mes tikrinam gleivinių spalvą, jų drėgnumą, pagal tai įvertinam dehidraciją ir odos turgoro testas yra atliekamas. Tai leidžia veterinarijos gydytojui vertinti, ar žirgo organizme yra pakankamai vandens ir vertinti jo metabolinę būklę. Taip pat vienas iš pagrindinių organų, galima būtų sakyti, žirgo organizme yra virškinimo visa sistema. Tai visą laiką vertinama yra jos darbas, kadangi jeigu žirgas jaučia šiek tiek per daug streso arba jisai jaučia skausmą, tai labai greitai atsiliepia žirgo virškinimo sistemai. Dėl to, klausant jos peristaltikos garsų, mes galim vertinti, ar žirgas jaučiasi gerai. Ir aišku, vienas iš pagrindinių dalykų tai yra žirgo kojos, bėgsena. Ar jisai nešlubuoja, ar jam neskauda kojų, ar jam neskauda raumenų, nugaros. Taip, tokie pagrindiniai dalykai.